good ball again here. Balogun's got himself into a mess, and a chance, and they've scored! Central African Republic in the final minute through Carl Mganda. What a finale to these two Group C games today. It's over the first half. And here they'd be made to pay. The ball intended for Addo, cut out. Ball perfectly played forward for Mganda. What a deserved goal. Probably CER's best player. Did a thankless job at times, chasing down long balls. Did some great runs. This one ended in the goal. Just inside the far post. Ziggy not able to do anything about it. Šitas lygiosiomis, tuo tarpu matome pavojingą Klaipėdos Neptūno išpalį, smogėsi. Kodis. Bahidze, Mgana. Ir Mgana su kamuliu, čia gali būti pavojinga Rusys. Mgana krenta, švilpuko nėra, matas Rusys tiesiai į vartininką. Ten dar Braisas Gupi prašė kamulio. Bet gan pavojinga ataka. Nasdrikas permė kamą su kamuliu ir pažiūrėti, kaip pasikeis situacija. O dabar Mganda kairėme krašte prieš Malžinską. Mganda su kamuliu, perdavimas, smogis. Ir čia daug ginčytis gal mum ir nevertėtų. Teisėjai vis tik tai užsiima poziciją, stengiasi bent užsiimti lygiai su vartininku. Čia Spyčius, smogis ir dar kartą. Sureaguoti į šią situaciją, čia dar viena galimybė. Dar vienas aikštės šeimininkų išpolis kairiajame krašte. Braisas Gaupi, puikus perdavimas ir Dodonek. Na, puikiai. Žaidėjus, ko pasekoje buvo praradęs kamuolį, tačiau klaipėdiečiai jį susigražina čia pat atgal. Manto Rūsio perdavimas į baudos aikštelę ir 4-0. Na, tai jau yra triuškinimas. 29 rungtynių minutė, rezultatas jau net 4-0. Na, dar kartą žiūrime šio epizodo pakartojimą. Na, Karl Mganda labai... Šeštas kamuolys. Perima Rakūnas ir dabar šansas mušti įvartį ir kamuolys tinkle. 1-0 priekyje Klaipėdos Neptūnas. Įvarčio autorius Karlas Mganda. Aš minėjau, kad tai yra turbūt kad geriausias šios dvikovos žaidėjas ir jeigu kas nusipelnė įvarčio, tai yra būtent jis. Jaunas futbolininkas, čia perdavimas į baudos aikštelę, geras perdavimas Gupi, antra yra pakankamai rezultatyviai žaidžia ir šį sezoną OptiBet pirmojoje lygoje. Turiu B ekipa, labai svarbi vilniečių pergalė, ypač svarbi kovoje dėl medalių. Dar kartą Mganda bandė epizodą, iš dalies jam tai pavyko. Tarp trijų varžovų pranėrė, suklaidino dar porą pakeliui, bet gvildys aukštiems vyrams. Agnius Avizovas nesuprato jo sumanimo Skibiniauskas. O dabar klaipėdiečių išpolis ir labai grėsmingas. The only minute of the second half, Carl Mganda, who had just come on, driving at the Angolans. Pass one, pass another, tees up Kondogbia. What about that for a finish? A beautiful slide rule effort. Bottom corner, clipping the post on its way in. Look at the celebrations and look what that means. And at this point, you thought... Like seeing training cones and he went past and scored a goal. When Here's another chance, and it's raining goals here at the racecourse grounds. It's Carl who makes an impact. And it's easy pickings for the Central African Republic. A dismal start here in the second half for Bhutan.
The players wondering what just happened because... And there you go, the fifth goal for Central African Republic there. Carl scoring his second goal of the day. What a day it has been. A cardinal error from the goalkeeper of Bhutan there. There you go, as you see on the screen. Carl just finishing up there. A cardinal error from the newly added goalkeeper of Bhutan. Is Bhutan trying to maybe get a consolation goal at this point? Because it seems like Central African Republic has just walked over them with five goals and four of them coming in this second half.